Taip, kaip matau, atsistoja ligoninės ir pirminio centro juristė, gerbama Meilė, kuria prašo. Iš tiesų, dirbu labai senai kiekvienoje tiek kitoje įstaigoje, bet prieš tai dirbau ir Širvintų ligoninėje. Ir tuo metu mes buvome labai nustebę, aišku, ir nepritarėm, kuomet buvo Širvintų ligoninė. Iš Širvintų ligoninės atsirado dvi įstaigos, viešosios įstaigos. Mes jau tada matėm, kad tokiam mažam rajonui tai yra nesąmonė padaryta. Bet negalėjome prieštarauti, kadangi buvo tokie įstatymai. Mes patys pasiruošėme įstatus ir iššokom į paskutinę tarybą, nes galvojom, gal kažkas pasikeis. Bet yra taip, kaip yra. Vykdėm įstatymus, nutarimus ir gyvenam iki šiol. Iš tikrųjų, įstaigos vadovė mato tą problemą ir bendruomenė medikų, kad galbūt nėra tikslinga toliau laikyti vaikų ligų skyrių, bando įvesti naujas paslaugas, kurios galbūt uždirbtų daugiau pinigų. Bet visa esmė ir blogybė, dėl ko atsirado šitas atviras laiškas visiems, tai esu aš teisininkė, todėl kad rinkimuose dalyvauju, 20 kartų dalyvavau rinkimuose, buvau rinkimų apygardos komisijos pirmininkė ir eilinė narė ir sekretorė. Kadangi iš tikrųjų negalima taikyti su tuo, kokie vyksta visose. Šitą darbą aš dirbau principingai. Ir visada žinojau ir vienai ir kitai įstaigos vadovai sakau. Dabar, kai atėjo nauja valdžia, jūs kentėsite dėl manęs. Jūs taip prikazinote, atsiprašau, įstaigos vadovai. Palaukit, leiskite man kalbėti. Aš prašau, ne visi vienas sakinys. Aš neklausimą, žinokit, iš tikrųjų dėl to atviro laiško. Tas prasidėjo nuo balandžio mėnesio, kuomet buvo griežtas reikalavimas kiekvienai ir kitai įstaigos vadoviai atleisti mane iš darbo. Motyvų nėra, tai yra politinis susidorojimas. Dėl to, kad mane iš visur norėjo išmesti. Tačiau aš žinau, kad mane saugo įstatymai ir ačiū Dievui tokie sprendimai iki šiol įstaigų vadovai nėra priėmę. Matyti įstaigai pačiai reikia nusispręsti, ar jai teisininkas už 25 etatų yra reikalingas, ar aš tinku dirbti, ar netinku. Šita situacija tęsiasi iki šios dienos. Ir visos šitos 3 ponios ir savivaldybės darbuotojai, kuri kuruoja mediciną, šitą pastoviai ir nuolat kartoja. Ne veltui, matyt, atsirado iki šiol ne vienas prašymas pateikti vienai ir kitai įstaigos vadoviai paaiškinimus dėl galimų darbo drausmės pažeidimų. Tai yra nenormalu. Paskelbti viešoj spaudoj, pasižiūrėkit, ką įstaigos vadovės padarė. Išvažiavo ne kažkur kitur, bet ir į konferenciją. Ir jeigu per televiziją drįstama pasakyti, ko ten važiuot, kavos išgerti, tai parodo mūsų valdžios lygį. Iš tikrųjų labai svarbios konferencijos, tobulėti ribų vadovam nėra. Uždarytas kelias, atostogų neišleidžia. Aišku, yra teisinės priemonės, kuriomis mes ir kovojame. Dabar yra atliktas auditas, tiek vienoje, tiek kitoje įstaigoje yra pateiktas išvados. Labai apgailestauju, kad audito išvados pagal metodiką labai trumpai turi būti aptariamas kitai įstaigos vadovo ir tas, kas atliko auditą. Tačiau Širvintose yra kitaip. 7 savivaldybės darbuotojai visi atsakingi ir įstaigos vadovas. Su tom audito išvadam nesutinkam, ten yra parašyta nesąmonė, bet pažeidimai labai grubūs ir labai dideli. Ir ką jūs manot, savivaldybė paduos, jau į darbo inspekciją jau yra kreiptasi dėl mano darbo, dėl vyr-gydytojos Dimšienės ir kitų gydytojų. Į viešųjų pirkimų tarnybą taip pat nuspręsta kreiptis, pagalvokit, kokie yra svarūs nusižengimai. Už 150 eurų per 2 metus taip
paslauga, medikamentų. Laboratoriniai Laboratoriniai tyrimai. Iš tikrųjų, žinoti, toks bauginimas, toks nesusikalbėjimas, įstaigos tiek viena, tiek kita vos ne kasdien praktiškai gauna iš savivaldybės raštus, nurodymus, prašo net ir atlyginimus pateikti, kiek kas uždirba, tačiau įstaigų vadovai raštu oficialiai atsisako teisti, todėl kad yra darbdavių apsaugos įstatymas. Taip neteikia. Tai noriu pasakyti, kad šitas atviras laiškas iš tikrųjų gimė ne iš įstaigos vadovų ir ne iš administracijos. Jisai gimė iš slaugytojų, kurios pradėjo rinkti parašus. Paskutiniu metu dabar vėlgi pradėjo dėl palaikomojo gydymo darbo organizavimo. Jeigu įstaiga nemato problemos, vėlgi direktorė gauna iš merės raštą, kad pasiaiškintų dėl blogo palaikomojo skyriaus darbo organizavimo. Medikų bendruomenė iš tikrųjų atvira pokalbiui ir labai nori, kad savivaldybės atsakingi žmonės vadovybės sėstų ir kartu spręstų. Bet viskas yra ignoruojama. Važiuoja į ligonių kasas, vadovo nerimą, važiuoja į ūkį kartais, galbūt dėl filialo. Vadovui irgi nieko nesakoma, jisai nekviečia mus kartu vykti. Aš manau, kad tai yra nenormali situacija. Ir mes ne veltui sakome, nes pas mus dabar rajone yra taip, kad susidarota praktiškai su vadovais, kurie turėjo ateiti ir pakeisti naujais. Taigi laukia dabar eilė, tai šitą medikai visi žino, kad laukia įstaigos direktorės toks likimas, o sekantis tai jau bus matyti pirminės sveikatos priežiūros centras. Bet aišku, mes nenusileisime. Kiekvieną drausminę nuobaudą ir audito išvadas vis dėlto būsime, eisime teisime. Ačiū. Dienos susitikimas nukrypo, man atrodo, iš šono. Čia ne gydytojo kompetencinis klausimas. Mano toks amžius, kad aš tikrai iš dažnai. Aš šilitų gydytojo neturiu nieko pasakyti blogo. Kiekvienas apie gali pasakyti. Bet galbūt šiandien dienos klausimas yra toks. Kaip išgyvens ligoninė? Pagrindinis klausimas. Ir ką mes galime daryti? Aš šneku kaip tarybos narys ir šneku kaip darbo grupės dėl ligoninės, dėl medicinos įstaigų darbo optimizavimo narys. Ir ta grupė eina tarp šitų ir apygardos. Ir mes klausimas toks. Kaip pasakyti, kad šilintose būtų vienas geras vienas. Aš Bet nenoriu, kad būtų vienas. Jūs kaip kalbėjote, jūs trukdžiau? Mes nekalbėjome. Vienu žodžiu, aš tą puikiai supratau iš ministrės kalbos, kad toks matymas valdomai ir Respublikoje. Antras dalykas, aš šilintose gyvenau ir didžiąją dalį gyvenau. Ir daug gydytojų pažįstu ir nesakysiu, kad su daug kalbėjo, bet porą kalbėjo. Gydytojai, kurie dabar yra salės, jie sakė, tai ta mintis jau senai brendo, dar prie valdžios. Tačiau, ana valdžia kaip dirba, aš jos nevertinsiu, jinai to nedarė, o šį valdžią nutarė kažką tai daryti. Bet dėja, politikai, aš manau, mano tokia asmeninė nuomonė, kurie dabar nuėjo į užribį, kažkaip tai save nori pakelti ir jie šitą politika. Aš sakau, nemaišykime politiką į šitą dalyką. Šis klausimas apie ligoninę ir politiką. Tai buvo, ir vienas mūsų dar kartuoju ministrės buvo ir jūsų kolegų yra tarp gydytojų, kurie sako, vis dėlto reikia apjungti. Beje, ponia Meirutė sakė, kad
kažkada tai buvo tas vienetas ir gerai buvo. Buvo blogai, kad jis buvo išdraskytas. Galime paklausti, tada steigėjus, paklausti, ar jūs suprantate tokį dalyką? Jeigu, kaip siūloma, bus sumažintas smogos fondas, bus sumažinti atlyginimai šeimos gydytojams, sujungus ir gavus bendrą minusą, kad šeimos gydytojai išeis pas privatininkus. Ar jums tenkina tokia situacija? Aš sakai, išvažiuoja trys įstaigos. Dvi vietos ir viena viešoji ir privatinė. Galima pasiūlymą jums padaryti, kadangi tikrai mes vėl diskutuojam vienas prie kito. Yra darbo grupė. Dar ne kartą, kaip sakot, yra. Pirmą kartą girdi. Tai jūs sakot, tai yra, tai nėra. Jeigu yra darbo grupė, prieš pirmą, tai prieš, jūs dar ne kartą susirinkę jau sakot sprendimą, taip negali būti. Darbo grupė visada ateina žmonės, yra 1, 2, 3, 4, 10 alternatyvų, sprendžiami teigiamas pusės, neigiamas ir paskiau priimamas optimalus sprendimas. O šito reikėtų. Tai yra vienas aspektas. Kitas aspektas – jūsų santykiai su savivaldybė ir medicinos visuomenė. Nu, nepykit, bet sveikatos apsaugos ministerija tikrai dabar arbitruoti labai sudėtinga ir tikrai jie ne vienoj, ne kitoj pusėje. Gal medikų daugiau, galbūt, bet mes vienas. Už optimalų sprendimą tam, kad ligonis teisingai sakant, ligoniai išsilaikytų. Jeigu jūs padarysit planą, kad ligonis išsilaikys patys ir jūs gausit didesnį atlyginimą, viskas tvarkoja. Bet tai yra keletą variantų, keletą momentų, kuriuos jūs turite aptarti. Ir paskiau kalbėti. O dabar niekas dar nieko nepriima ir mes kalbam šurmuliuojam. Aš kaip teisininkas, bet aš vis tiek išvažiuosiu labai nerami, todėl, kad slaugytojas yra čia tik 5. Niekas netrukdėjo matyti. Tai parašų slaugytojų ten yra labai daug, tačiau čia nematau. Kaip direktoriai iš tikrųjų yra nuo mažiausio yra slaugytoja. Mano pirmoji specialybė yra slaugytoja. Šiai dienai, kadangi yra savivaldybės salė maža, tiesiog atėjo tiek, kaip mes čia kalbame. Todėl, kad mes žinoma, kokia šita salė ir negalėjome ateiti. Pasirinkote neteisingai. Jūs iš tikrųjų turėjote kolektyvui leisti dalyvauti. Niekas nedraudė. Todėl paskambino ir pasakė, kad pasirinkė Labičių nepriimti. Kas skambino? Vasiliauskas. A ką čia pakeičite? Prašome save kada atvykti į ligonį. Jeigu mums sudarys tokią galimybę, aš tikrai lauksiu kvietimo ir atvažiuoju gerai. Asmeniškai iš to klausimo galbūt viena, o gal su savo darbuotoju, kur atsakinga už slaugos darbą. O dabar vis tiek. Labas vakaras dar kartą, mačiau, su kuo nesusitikau pasisveikinti. Iš tiesų šiandienos mūsų susirinkimo tikslas yra kalbėtis ir diskutuoti. Diskutuoti apie tai, kad mūsų visų ir jūsų visų tikslas turi būti kokybiškai teikiamas sveikatos paslaugas Širvintų rajono žmonėms. Apie tai, kad turi gydytojams būti suteikiamas galimybės kokybiškai ir oriai čia dirbti. Ir vienareikšmiškai aš tą pabrėžiu. Tikslas mūsų yra toks. Ne kažką atleisti, ne kažkur kažkokiais plecais vadovauti, o jūs girdėkite, mėly gydytojai vadovai, iš mūsų pirmų lūpų. Koks yra mūsų tikslas? Ministerijos atstovai, taip pat ir pati ministrė aiškiai pasakė, kokia yra situacija Lietuvoje ir kokie galimi variantai. Vienas iš variantų tapti filialų ligoninių, antras variantas susijungti pirminės sveikatos priežiūros centru. Yra du šie variantai. Tai aš
labai noriu sulaukti iš jūsų, iš medikų, pasiūlymo, kurį variantą rinktis yra geriau. Tam tikslui, žinoma, yra sudaryta darbo grupė, į kurią įeina abiejų įstaigų vadovas, įeina sveikatos atstovė nuo savivaldybės gydytoja, atsakingi už sveikatą tai direktorius pavaduotoja Ona Pečikaitienė, gerbiama vicemerė ir keli sveikatos komiteto tarybos nariai. Tai aš manau, kad šita grupė konstruktyviai išspręs problemą ir tie pasiūlymai bus. Bet medikų prašau taip pat aktyviai dalyvauti per savo vadovą. Aš tik tai noriu dar keletą akcentų, kuriuos išgirdau šiandien pasakyti apie kažkokius tai nuosprendžius ar panašiai. Taip, vadovams yra konkretus ir aiškus nuosprendis. Dirbti laikantis teisės aktų. Tokia yra tvarka. Laikomės teisės aktų ir dirbame, o nesivadovaujame klasės ir nenunešame į įstaigas kitokios informacijos, negu jūs gaunate čia. Jeigu mes kalbame apie tai, kad jūs turite tam tikras audito padarytas išvadas pasitaisyti, tai nereiškia, kad jūs nubėgę į ligoninės ar kitas įstaigas turite sakyti savo darbuotojams, kad jūs čia visus atleis ir čia su jumis visais nori susigalvoti. Tai aš dabar labai atvirai ir aiškiai pasakau gerbiamiems medikams. Nei vieno mes niekam nepasakė, kad reikia kažkur kažką atleisti ar panašiai. Tai tą galiu patvirtinti visos administracijos ir vadovybės vardu. Kitas dalykas, aš tik noriu tiesiog irgi paklausti, kadangi tai yra diskusija, aš manau, ar ne? Gydytojai, kurie čia pasirašė kažkokiu skundų, taip pat iš slaugytojų, jūs man atsakykite, po ko jūs rašytės. Aš labai noriu sužinoti, po ko jūs rašytės, nes parašai surinkti yra labai aiškiai matosi 14 dienos, 15 dienos, na ir kitų dienų 13, 19, o pasirašai, o atskirai yra, atskirai parašai, ir atskirai, paklausykite mane, o pasirašas yra 21 dienos. Kokiu būdu žmonės gali pasirašyti po 21 dienos raštą 13 dieną? Aš kviečiu abiejų įstaigų vadovės labai atsakingai pasižiūrėti į šią situaciją ir nekurti įtampos viduje tarp savo darbuotojų. Ir nekurti intrigų ir kažkokios informacijos skleidimo, kurios nėra. Prašau labai konstruktyviai su mumis dirbti ir suteikti visą informaciją, kurią mes iškėmė čia savo kolektyvams. Ir nekurti intrigų tarp su politikais. Taip, dabar aš nežinau, medikų vis tiek ir pačių įstaigų vadovų, aš dar kartą akcentuoju, mes tikrai prašysime laikytis teisės aktų. Ir jeigu mes prašome tam tikros informacijos, mes jos prašome tam tikrais tikslais. Tai pavyzdžiui, ministerijos nurodymai. Tai nereikia vadovautis kažkokia duomenų apsauga, mes neprašėme konkrečių atlyginimų su vardais pavardėmis, mes prašėme pareigybių sąrašo. Kaip? Atlyginimai turi prašyti. O tuo labiau, jeigu aš noriu vaikyti galima, tuo labiau, jeigu įstaigos veikia puikiai sklandžiai, auditų ir kontrolių bijoti nereikia. Ir prašome neakcentuoti tai, kad mes auditus ir kontrolės darome tam, kad suras kažką blogo. Mes darome tam, kad jūs turėtumėte galimybę pasitaisyti ir efektyviai veikti. Sumažinti atlyginimą. Tai aš aiškiai išdiskutuodavau savo poziciją. Tai aš tikrai noriu ir kviečiu tiesiog diskutuoti ir suprasti informaciją teisingai. Mes norime išlaikyti įstaigas kokiu metodu, ar jie sujungti, ar kitų metodų, mes išvysim iš darbo grupės ir norime, kad gydytojai, slaugytojai, kitas personalas atitinkamai už tai gautų atlygį. Tai nebeturėsime dar klausimą. Ir tos klausimas, aš labai taip iš tikrųjų darbo grupė. Tai yra vienas tas
taškelis, kuris gali sueiti dvi pusės ir susikalbėti. Aš girdėjau tik pavardės direktorių iš medicinų. Daugiau, tai tada kadangi iš Nėra daugiau. Vadovaujančių politikų. Toliau kur? Medikų. Bet ar nereikėtų iš vyriaus vienėjo? Šiandien visą Tai kam yra įstaigos vadovas? Kam yra įstaigos vadovas? Darbo grupė tai yra tas branduolys, kuris turi pateikti išvadas. Ką jie pasikvies į savo sprendimų priėmimą? Čia yra darbo grupės reikalas. Jeigu reikia konkretaus personalo, jis ir pasikviečia. Jeigu reikia ekspertų, jis ir pasikviečia. Tai čia tikrai yra... Jūsų pavyzdžiui, aš dabar akivaizdžiai matau, su kokiom problemom susiduria konkrečios įstaigos ir savivaldybės norų pasirinkimo. Lauk, tečiaus atvažiuos. Mes tikrai ne vieną atvejį toks Tetis atvažiuos. Ir būtent dėl to yra rengiami strateginiai dokumentai. Aš aišku puikiai suprantu, kad savivalda vyriausybės nutarimai yra tik tai rekomendacinio pobūdžio, bet tiek gimdymų skaičių, ne vieną atvejį nagrinėjom. Savivaldybė nori išlaikyti paslaugas, vadovas ligoninė sako, neefektyvu. Negalime, neša nuostolį. Bet savivaldybė turi savo tikslus, yra politika, yra norų, kaip ir deklaravimas. Ir va šitoj vietoj tikrai reikia labai surasti bendrą kalbą ir tą bendrą kalbą tikrai gal šiek tiek vieniem nusileidžiam, kitiem nusileidžiam. To kontakto ieškojimas turi būti bendravimas šiek tiek šiltesnis turi būti. Nes dabar tikrai jūs atsiriboja, esate ant tiek atsiriboja, kad kad jūsų sėdėti yra šalta labai. Tai mes ieškokite to šiltesnio kontakto tikrai bandykite. Tai iš tiesų bandėme tą kontaktą įeiti prieš savaitę. Nebuvo leidžiama pasisakyti. Tai aš labai džiaugiuosi, kad man šiandien leido tikrai jau pabandykite nesiklausyti. Tą galvą šiek tiek sušildyti. Sakau, šnekate kaip nulimi. Aš labai paprašysiu, nes yra tas buvo projektas darbo laikas, jau seniai pasibaigė. Mes turėsime tikrai sumokėti jūsų sumokėti viršvalandžių iš pagal teisės aktų savivaldybės tvarkas. Tai, nežinau, mano nuomonė, tikrai noriu tik padėkoti, kad pagaliau diskusija įvyko. Ne tokia, kaip vyko tą pirmadienį, kai buvo suinteresuota opozicija kažką ten su kažkokiom giminėm suderinti. Nesvarbu. Svarbu, ačiū, kad jūs visi atėjote ir tai tikrai pirma įvadas, toks pirmas neblogas, vis sekančia, pradedant darbo grupę ir tolimesnių bendravimų, labiau, kad mes visi čia esame kaimynai. Mėlėjai mano, tai iš tikrųjų aš matau čia savo kaimynus. Apie ką kalbėti, visi žinote, kad pirmiausia, kad paklausti, ar tikrai kažką išmetame, ar tai yra kažkokie gandai, ar tikrai kažkokia ligoninė norime nugriauti ir rajoną uždaryti, ar tai yra tikrai kažką susapnavo. Taip kad dar kartą labai ačiū svečiams, labai ačiū direktoriai, labai ačiū visiems atvykusiems, iki kito karto. Ir direktorė, labai atsiprašau, tai netiesa. Man aiškiai buvo pasakyta, kad aš esu nepageidaujama ir pasiūlyta savo norų išeiti iš darbo. Tai kad jūsų atsakymas nereikia kalbėti už ar aš Tai jūs pasakykit garsiai.